Eilinį kartą išmesta iš darbo, Miss Pettigrew griebėsi mažos gudrybės ir atsidūrė lengvabūdės dainininkės namuose. Netrukus paaiškėjo, jog keičiamiausiai gražuoliai reikia visai ne guvernantės, o meilės reikalų sekretorės, kuri padėtų išsirinkti vieną iš trijų jos gyvenimo vyrų. Frances McDormand ir Amy Adams. Elegantiškoje, netikėtų situacijų komedijoje Miss Pettigrew gyvena šią dieną. Pirmadienį be 15:09 vakare.